Labai perspaudi, tu jį apgrebėjai su kita ranka baisiai. O, va taip. Bet laikyk ribas, nes ten per daug tarpa. Jau, Evita. Tapas. Nedėlinėt. Ribas. Kaip broliai sekas? Čia yra rolis gražuoliukas, o dieve, koks gražumas. Nebijo. Tarp ausyčių ten angai kaktytė glos. Nebėk, nebėk. Nebėk. Nebėk, nieko nėra. Svarbiausia, nieko baisaus. Žinokit. Nieko baisaus, koliuk. Nieko baisaus, rolis. Mes geri, mes mylim jūs. Taip, mylim. Aisukas. Jau aš išlaikysiu ją, ne? Tavo dar nebando valgyti, gal bijo. Jėda, bet labai mažai. Mano irgi nebando. Ne jėda, bet labai jai... Jį labai mažai gali žiūrėti balnyti ir jį labai mažai atsikando. Čia tai man... Jėta. Svarbiausia, man atrodo, kad nereikia baisiai, tai viskas gerai. Ale, gražus, abudu gražuliukai. Na, gal kažkas.